norėjosi, kad čia žmonės daugiau laiko praleistų, tai va ta motyvacija tokia ir buvo, kad kažką padaryti, kad suburti bendruomenį į vieną vietą. Pabandom užpildyti tą paraišką, visi kaip ir palaimino mano tą mintį ir išpildėm, pasitarę, ko mes čia norėtume ir paskui išsintėm ir sulaukėm kvietimo prisistatyti. Gali susikurti savo mielą aplinką, tai kodėlgi to nepadaryti, jeigu miestas dovanoja, tai reikia naudotis. Tai tas turbūt labiausiai ir motyvavo, kad kažką tai padaryti savo ir bendruomenį. Ten, kur gyveni ir tą, ką kuri aplinką, tokio aplinko ir pats gyveni, visada pradedi nuo savęs. Ir kai pats peržengi kažkokias ribas ir daliniesi kažkom su kitais, pačiu savim pagaliau, tai ir tas ryšys jisai visada grįžta. Labai tikrai smagu žmonės matyti tuos, kurie, kaip sakyti, myli tai, ką daro, stengiasi dėl kitų, atvažiuoja į kažkokią svetimą bendruomenį ir tikrai labai nuoširdžiai tą daro, prisijungia, padeda, tai tikrai labai labai iš to džiaugiuosi. Palinkėčiau, kad daugiau žmonių įsijungtų ir toliau iniciatyviai dalyvautų įvairiose veiklose ir galbūt mes čia susikursime tiesiog kažkokią tai oazę, kur visi važiuos pasižiūrėti, kągi čia naujausia čia kaimo bendruomenė nuveikė. Visom bendruomenėm palinkėčiau dalyvauti įvairiuose projektuose, įskaitant fluksus, juos laimėti ir realizuoti įvairiausias savo mintis ir iššūkius.